dar vienas mūsų labai sustiręs rytas. Nežinau, kokia buvo temperatūra naktį, bet buvo šalta. Dabar rodė termometras tik tai 3 laipsnius. Tai naktį turėjo būti dar šalčiau, nes saulytė jau šildo ir gerai jau patikėjusi. Tai bet šiandieną leisimės link Sedonos ir Dagnė tikisi, kad ten turėtų būti tropikai. Na, dėl tropikų negaliu garantuoti, bet kad šiek tiek šilčiau bus, tai turėtų būti. Nes bus ženkliai žemiau. O kaip žinia, aš jums dabar tokią mokslo bombikę numesiu gerai. Žinokit, kad leidžiantis žemyn, oro temperatūra šyla po 0,5 laipsnio su kiekvienu nusileistu 100 metrų. Ar tai visada yra tiesa? Ne. Bet čia tokia kaip ir nusistovėjęs skaičius turbūt, nežinau. Tai tai tikėsimės, kad truputėlį atšals. Na, o dabar Dagnė gamina pusrytėlį. Mūsų laukia kažkokios tai įdomios salotos, kiek matau. Sriubytė. Tokie labai netipiški pusryčiai. Netgi turėsime fritiūrinėje gamintą vištieną. Nežinau, iš kur Dagnė naktį gavo fritiūrinę, bet jinai pasistengė, turbūt buvo nubėgusi iki miestelio, suveikė fritiūrinę, iškepė per naktį. Dėl ko aš ir keliauju su Dagnė, nes jinai goes all the way, ta prasme, jinai stengiasi žmogus, ne taip kaip ten kažkokie tai, žinot, kur verda tik tai ryžius, makarus, tai čia ne keliavimas. Dagnė naktį sulaksto iki parduotuvės, nuperka Coca-Cola, stovit Coca-Cola. Vištiena kokia. Nesvarbu, kad iš Walmarto indelio. Jūs negalvokit, kad čia nupirkta kažkokia. Tai čia iš tikrųjų gaminti gerai, čia šneku nesąmonės. Susipakavome daiktus, Dagnė užsideda batoną ir šiukšlės ir būsime pasiruošę važiuoti. Vis dar yra šalta, aš dabar jau gailiuosi savo priimto sprendimo bandyti minti su šortais ir basankėm. Vakar sakiau, kad dėsiuosi batus, bet šiaip man nepatogus tais batais mint. Jis labai kaista koja. Su basankėm šala, su batais kaista. Bet su batais yra tas bjauru, kad jinai sukaista, suprakaituoja ir tada ima šalt. Tai dar blogiau gaunasi. Tai žodžiu, tai likau su basankėm ir su šortais, man yra žoskai šalta. Ir tuoj pradėsim leistis, tai bus dar šalčiau. Į kelią. Nesuprantu, kas čia per pelkynai kažkokie tai ir dar jau užledėję pasirodo. Tai tikrai, kad naktį buvo minusas, nes visos šitos balos pasidengusios ganėtinai nemažu ledu. Dagnė turi mums progą specialią. Tai tik laikykis. Tokią specialią, kad neteko sustoti vidury kalną. Ir dviratis nesilaiko, nes stažas visuotų. Bet mes turime 5000. Smagi proga, nes tai kartu reiškia ir kad aš asmeniškai pasiekiau dar vieną rekordą savo gyvenime. Tai yra per 1 metus nuvažiavau daugiau negu 6000 kilometrų. Nes prieš šią kelionę buvau numynęs apie 1200 berods. Tai žiūrėk, gal net pavyks pasiekti 7000.
Įdomu, kaip čia su tuo keliu bus. Mums šiaip apie šitą keliuką pasakojo, sakė, kad daug žmonių renkasi važiuoti tiesiog autostradą, nes čia yra tipo labai rough road. Netgi du ženklai vienas paskui kitą, kad tikrai bus rough road. Nežinau, ar jis bus dar labiau rough negu kad buvo ta atkarpa, kur čia ką tik įveikėm. Nes jeigu bus dar labiau, tai gal tada ir aš norėčiau labiau į autostradą. Šiaip galvoju, kaip čia reikėtų išversti tą rough road. Sunkus kelias, nu netinka. Bjaurus kelias. Nežinau, kaip išversti rough road. Sudėtingas? Nu, bet sudėtingas ne visai. Difficult būtų tada. Rough. Nu, čia toks, nu, iš esmės smėlėtas, akmenuotas, žvyruotas, status ir visa kita, ką galima sudėti, tai čia vat būtų rough road. Kelias su iššūkiais. Kelias su iššūkiais. Artimiausias 12 mylių bus kelias su iššūkiais. Aš sugalvojau savo variantą pavadinimo šitam keliui – dviračius laužantis kelias. Arba jeigu norite dar bendriau, tai transporto priemonės laužantis kelias. Arba galime padaryti, kaip amerikiečiai mėgsta daryti, ir sutrumpinti, tai būtų TPLK. Transporto priemonės laužantis kelias. Tai jeigu aš nuo šiol kada nors sakysiu, kad važiavom dar vienu TPLK, tai žinokite, ką turiu omeny. Tuo, kur važiuoji ir daug barški. O čia panašu, kad toks ir bus tas kelias, visas tas 12 sumautų mylių. O kažkas tai svajojo apie lengvą nusileidimą iki Sedonos. Tas kažkas tai buvau aš. Ir dar net turbūt irgi svajojo. Bet yra toksai geras šlageris. Net tau, Martynai, mėlynas dangus. Net tau, berneli, rožėm klotas kelias. Ir vėl tau teks minti per TPLK. Ieškokį... Oi. O, jes. Ieškokį Algirdėlį geresnio kelio. Žmonėm daug įdomiau, kai aš bandau ką nors pasakyti ir dūstu. Jie mato, kad aš tada kenčiu. Tai aš ką norėjau pasakyti, tai kad šiek tiek vertinimo skalę pakeitėme. Tai turime TPLK, kas jau yra pats blogiausias įmanomas variantas. Bet Dagnė sakė, kad pats trumpinys labai lievas. Su kuo aš iš esmės sutinku. Amerikietiški trumpiniai dažniausiai būna kokie šūstri. Tai turim naują trumpinį ir tai yra šiek tiek aukščiau negu kad labai blogas kelias. Tai būtų KGB. Kelias ganėtinai blogas. Tai va, tai turėkite omeny, kad KGB yra, kad jau yra blogai, o kai labai blogai, tai jau bus TPLK tada. Pakilau į kalną. Atsisakau vertinimo TPLK. Sugalvojau geresnę skalę. Tuoj pasivis Dagnė papasakosiu jums visiems. Sakau žiūrovam, kad nusprendžiau atsisakyti termino TPLK, nes sugalvojau daug geresnius. Taigi turime FTB, fantastiškai tobulas ir blatnas. Turime KGB, kelias ganėtinai blogas, šitą jau žinome. Ir turime CŽV, ciniškai žudantis valią. Šitas geriausias. Tai žodžiu, CŽV yra pats blogiausias, kas gali būti. KGB yra blogai, bet pakenčiama. Ir FTB yra fantastika. Atsiminsi? Ne. Jeigu ką žiūrovai primins. Gerai, nes man reikia pasidaryti sąrašėlį. Tai šiuo metu aš skaitau, kad važiuojam KGB. KGB? Jo. Gerai. Nu va, tik pervažiavom per
kalnų grandinę kažkokią tai ir vėl atsidurime visiškai kitokiame kraštovaizdyje. Kaip sakau, čia gamta neleidžia nuobodžiauti. Aš jums galiu pasakyti, kelias ką tik peraugo į CŽV. Hey, well that's unexpected. Going up or down? Down. Down? Yeah. I'm not sure which one is easier though. Pagaliau prieš akį sedoną, nebedaug beliko. Kelias tai toks CŽV kvadratu. Ciniškai žudantis ir varginantis kvadratu. Pakeičiau dar truputėlį. Šiaip žiauriai gražus kelias ir ne šiek tiek gaila, kad negalim čia, kur yra hiking trailas, praseit, nes tikrai labai gražu. Tai gaila, kad visą laiką reikėjo būti galvą nuleidusi į žemę ir negalėjai grožėti šito nuostabiu vaizdu. Jo, šiaip sakėm, važiuosim į sedoną, susirasim kokią kavinuką ir atsisėsime lauke ir gersim ką nors šalto, skanaus ir šiaip mėgausimės gyvenimu. Tik bijau, kad dabar po šito kelio jau nebelabai išeis mėgautis to gyvenimu. Nu, bet važiuosim, ar ne? Kavinukė? Jo. Aišku, kad važiuosim. Gerai. Pagaliau galim pasijust, kad gali sėdėti trumpam rankovėm ir tam vaido. Nu, žinai, šitas vėjukas, kai deda, tai taip nelabai norisi sėdėti trumpam rankovėm, bet... Aš manau, kad mieste nesiliaus. Nu, reik tikėt. Sedoną visą pravažiavome, taip ir neradome kur prisėsti, tai dabar važiuojame į gretimą kaimelį, kuris irgi šiaip pagal palei mūsų maršrutą, tai gal ten rasim kur prisėsti, bet vaizdai tai fantastika kažkokia, tai čia turėtų būti nacionalinis parkas, nežinau kodėl tai nėra nacionalinis parkas, bet atrodo tai įspūdingai, žiauriai gražus kelias. Ne visai esam maršrute, maršrutas kažkur ten vingiuoja vėl kažkokiom nesąmonėm. Esam tiesiog ant pagrindinio kelio, bet vaizdai nestokoja. Panašu, kad čia netaip lengva suras, kur prisėst. Dar vienas beikeris, dar vienas nedirbantis beikeris. Kodėl šiandien niekas nenori dirbti. Vienintelis, kas dirbo, tai ledainė. Ledainėje mes nenorime būti. Tai dar truputėlį pavažiuojam, gal kažką darosim. Neradom nieko geriau, tai sustosime tiesiog degalinėje.
suvalgysim kažką tai ir judėsime nakvynės vietos link. Sukirtau 2 hotdogus, išgėriau daug Coca-Colos. Na ir dabar jau važiuojame iš miesto, paliksime civilizaciją už savęs eilinį kartą ir kažkur ieškosim, kur galėtume sustoti pernakvoti, nes jau kaip ir saulė eina horizonto link, kas 4 vakaro. Nesuprantu, kas yra. Saulė visiškai ant horizonto, o visi išlygėjimai užgulti kemperių. Tai nežinau iš tikrųjų, ką darysim, nes kaip ir reikėtų stoti, o kur stoti nėra. Galvoju, gal tiesiog čia reikia stoti. Na, aš nežinau, nes aš nežinau, kur daugiau stoti. O, Jėzau, Jėzau. O, Jėzau. O, vaikeliuk, žinokit, ne kažką. Papuolėme į audrą, didžiausi vėjai pučia. Stoti kur nebuvo, tai sustojom tiesiog palei kelią. Kaip sakiau, Dagnei vienintelis privalumas dviračio, tai kad va, tokioj vietoj su automobiliu nesustosi. Dagnė man bandė ginčytis, kad tipo, su automobiliu galiu toliau važiuoti. Nu taip, galiu, sutinku, bet tai... Bet čia va, nesustosi. Bet turbūt ir nelabai norėsi sustoti. Anyway, lendam į palapinę, nes laukia baisu, šalta, vėjuota ir šiaip nesmagu. Tai lysim į palapinę ir sėdėsim visas likusias 5 valandas, kol galėsime įmiegoti. Atsimenat, aš jums šiandien ryte sakiau, kad va, nusileisime į sedoną, turėtų atšilti, nes ten 100 metrų žemyn, 0,5 laipsnių aukštyn. Sėdime palapinėje, nusileidę kilometrų žemiau ir žiauriai šalta. Aš įlindęs į miegmaišį su pukavyku ir vis tiek šalta. Labai tikiuosi, kad kai pavalgysim vakarienę pasidarys šilčiau. Nes visiškai ne feng shui. Ir kodėl mums visi taip melavo, kai sakė, kad atvažiuosite į Arizoną ir jaučia, kad bus karšta, tai karšta. Tai kur tas karštis jūsų? Melagiai jūs prakeikti. Daug valgyt greičiau. Pasirodo, tik tai paprašyti reikėjo. Tiksliau. Jeigu čia prašymas, tai reikėtų mums stipriai pasikalbėti. Na gerai. Nebuvo labai gražus prašymas.